sakykit, prašau, pačioj pradžioj mūsų valstybės užuomazgai, kokios esminės klaidos ir kokių žmonių buvo padarytos, kad mes atsidūrėm į šitą aklavietę? Konfliktas mūsų dalies aukščiausios tarybos deputatų su dabartinė konservatorių partija ir prasidėjo nuo šito klausimo. Jie besąlygiškai tikėjo visokiais patarėjais, kurie iš vakarų atvažiavo, sakė, mums privatizuokit tą, ten užsienį, pamenat, kaip mums sakė, užsienį investicijos čia viską išgelbė. Mes tada, nu, nematėm logikos, aš atsimenu, klausdavau tų pačių liberalų aukščiausiai tarybos. Nu, sakau, negi jūs įsivaizduojat, kad vokietis naktim nemiega ir galvoja, kaip padėti lietuviams? Nu, nelogiškas toks galvoja, o jie tikėjo šituo. Iš pirmo, antro pasaulinio karo. Nu, bet ar pasimokinu buvo? Niekas. Ir sėdi tokiose kėdėse. Nu, aš atsiprašau, jeigu jūs sakot, kad privatizavimas buvo prasta idėja. Tai palaukit dabar atsakymas į mano klausimą. Leistit atsakyti. Žiūrėkit, ponė, jūs turbūt sutiksit. Mes visus šitos 20 metų klausom iš vakarų atvykusių ekspertų. Ar taip? Ar kas nors ginčia šitą? Net ir man tas turbūt neginčia. Mes gyvenam pagal vakarų nubrėžtus tam tikrus metmenį. Tai vadinasi, visi tie procesai yra sąlygoti vat jų patarimus. Pridėkit prie šito, kad jie pačią Europos Sąjungą privedė prie barda tie patys žmonės. Jie šiaip pati Europos Sąjunga šiandien yra įvaryta į kampą. Ir dėl to klaidos buvo padarytos principinės apskritai požiūrėjai į ekonomiką kaip tokią. Mes praradom rinkas, vat, duodu pavyzdį su Latvija. Latvija, na, jis laikais, ko tik negamino, atsimenat, ar ne? Kodėl na, jis šiandien to negamino? Ne, tai aš ne jums sakau. Ponas Romanai, norėčiau grįžti, kadangi daug jaunimo, o mes jau visiems dėkiuojame, kad tą noriu grįžti. Paukai, aš noriu atsakyti, va, tam, žiūrėkit, matot, kaip yra, kad jūs viską suprantate, tai nereiškia, kad kiti supranta. Ne, jūs tik taip matot, nu, tai... Bet aš gi atsakau moterį, o ne jums, tai jeigu jūs... Kolonija čia dar neatsako į klausimą. Rinkas prarado, rinkas. Pagaminti nėra, vat jūs sakot, kad ir žuvį pagauti. Problema žuvį vienas dalykas pagauti, parduoti yra problema. Parduoti. Europos Sąjunga įstojusi, jie atėmė pusę mūsų nereikės kvotų šiaip. Taip.